gali būti, bet na, kol kas atrodo, kad bent jau į pirmąjį posūkį visi išvažiavo tvarkingai. Na ir Saulius Žunda atrodo, kad kol kas jis važiuoja 8 vietoje. Trečiasis numeris Jakub Nalotny, lyderis, tikrai gaila. Na, guli, atrodo, jis ant žemės ir panašu, kad tai yra graudulys, tai yra liūdesio gestas, nes... Aišku, nepasiduoda, vis dar važiuoja.